Nevaisingumo priežastys gali būti įvairios, gali būti paprasčiausiai lytiškai plintančios tam tikros ligos, kurios įtakoja vaisingumą ir kartais užtenka tiesiog jas sugydyti ir turim teigiamą rezultatą. Taip pat gali būti žinoma ir moters kiaušintakių patologija. Tada, aišku, jau turim rimtesnę situaciją, kartais reikia chirurginės intervencijos, o kartais jau tenka griebtis ir pagalbinio apvaisinimo mėgintuvėlį. Kita priežastis galėtų būti gimdos patologija arba kiaušidžių cistos. Tuomet taip pat reikia operacinio gydymo, ar ne, ir po to sprendžiame, ar paliekam dar natūraliai bandyti pastoti, ar jau tenka griebtis rimtesnių būdų. Taip pat svarbi priežastis yra ir partnerio vyro spermos kokybės pokyčiai. Tai vėlgi nuo sunkumo lygio tuomet tenka pasirinkti, ar jau prireikia pagalbinio apvaisinimo mėgintuvėlyje, nes natūraliai nepavyksta, ar dar galime bandyti gydyti natūraliai, tuomet partnerį siunčiam urologo, andrologo konsultacijai ir galbūt pavyksta natūraliai pastoti.